tas. Tā, we are prostitutes, gerai? Aha, dar nematau. O, radau. Dai, ne? Geras. Ok, mes galim pasukti. Egidijui Dragūnui, aš manau, pasukti ir paklausti, paprašyti jo, gal jis pats nori kažką pasakyti mums ir palinkėti, nežinau, su šventėm visiems ir panašiai. Beje, jisai šiandien turės pasirodymą. Farmbank teatro arena. Farmbank. Ūkio banko teatro arenai. Alo. Labą dieną. Labas, Egidijau. Labas, Egidijau. Labas. Trukdo radijos atizdi PFM, man tas paslaida. FM. Nu, Egidijau, tai mes, žinok, kaip ir visus skambinam šiandien visiems, iš tikrųjų, savo kolegom, visiems pažįstamėm, tai nepaslaptis, ko čia susirinkom. Tai jo, nepaslaptis, kad ir tu esi visai neblogas mūsų radijos stoties draugas. Ir jo. Galvojom, gal tu norėtum ką nors pasakyti mūsų radijos stoties klausytojama, ar ne? Bus daug garso ir šviesa. Oi, Egi, nu, maladės, nu čia gera. Žiūrėk, o kaip tu reagavai, kai pirmą kartą išgirdai tą? Bus daug garso ir šviesa. Aš tai galvoju. Iš tikro, bet koks jumoras yra geras, nes žiaip, jis Lietuvoje neegzistuoja ir gal šita nauja banga atgaivins. Iš tikrųjų, kai jokinga, tai jokinga, kai ne, tai ne. Man buvo gal šiek tiek keistokai, bet žiūrint net ankstesnį lietuvišką jumoro klubą, ar kaip jis ten vadinasi, aš pražėjau YouTube, kur sakė Dragūnas arba Dragūnas. Arba Egidijus D, panašiai kažkas. Iš tikrųjų jokinga. Jokinga. Žiūrėk, Egi, mes norėjom paklausti dabar šiandien. Žinai, tas durnas toks klausimas visus užknisantis. Kur naujaka, kur naujaka? Ir gali papasakot gal savo patį lėviausią naujaką, kokią esi apturėjęs. Nu, tokį jau, kur planuoji ir paskui neišeina ir toks pasilieki namie prie teliuką. Yra tai buvę? Ne. Man buvo kur kas liūdnesnių dalykų. Aš vieną kartą švenčiau policijai, nes sėdėjau restorane ir kažkas mane visiog užkalbino laukę ir pasibaigė taip, kad mus surišo ir išvežė pailsėti truputėlį. Vėl nežino už ką, ne? Vėl nežino už ką, bet nėra, tiesiog net nėra prasmės atsimindinėti, kas buvo liūdna, geriau galvot, kas yra gerai. Aš tai galvoju dažniau apie geras emocijas negu apie blogas. Tai okei, okay, tai pasiūlyk dabar vieną opciją, kur neprasimestų mūsų klausytojai nuėję ir kur gerai praleistų laiką, kad nebūtų taip, kad paskui sakytų, kad čia blogas naujakas. Aš pavyzdžiui šiandien, šiais metais asmeniškai, nežinau, aš pats dirbu, nu, derinu, reiškia, darbą su aš į sceną įleisiu, tai aišku, galbūt ir geriausias šventimas, aš švesiu sceną naujus metus, nežinau, aš sėdžiu dabar prie interneto, matau, kad forma vyk silence vakarėlis, kažkur dar kažkas bus, nežinau, žodžiu, klubai pilni. Pats aš grosiu teatro arenoje, šalia po mūsų grosiu, turbūt didžėjus, Rank One iš Olandijos, neblogas, Ignas taip pat bus, nežinau. Aišku, iš tikrųjų idealiausia tai kažkur yra, jeigu kas nors pasirezervavęs gerą trobelę, kaimo turizmo su draugais, jo, su geru valgiu ir... Ir gera kompanija, ne? Jo, ir ryte užslėptų alum. Kur nors užlavytės kaštą. Bet tai tu gali prižadėti, ne, šį vakarą, kad Ūkio banko teatro arenoje bus tikrai daug garso ir daug šviesos. Žinokit, tiesą pasakius, tai nebus toks pasirodymas, kaip buvo mūsų albumo pristatymas, kur buvo daug garso ir šviesos. O jis nebus sukoncentruotas vienai grupė savo, nes ten gros ir kiti didžiai. Ir mes pasirodysim valandą laiko, tik tai daug neužimsim dėmesio žmonių, bet iš principo mes grosim ir grosim pačią geriausią muziką ir tai jau bus paskutinis pasirodymas turbūt šiais metais, arba tiksliau pirmas, tai jau naujais metais. Ir po to aš džiaugiuosi, nes išvažiuoju iš karto pailsėti į savo šeimą, net porai mėnesių ir grįšiu tik
kovo pirmą dieną į Lietuvą, tai va. Super, ant mano gimtadienio kaip tik, labai gerai. O tai ši... gerai, tai nepamirš man. Egidijau, o tu rytoj Exit'e nebūsi vakare ar? Ar aš kažką kliedžiu, ne, kliedžiu. O ką rytoj veikti Exit'e vakare? O, žinok... Man tas bus, galvoja, žinai, jis, ten, jis to, turi tokią pusę serį, kuris taim labai nori supažinti, jis norėjo supažinti, žinai, tave. Okei. Okay. Tai ką, mes galim tau palinkėti daug garso, daug šviesų ateinančiais metais. Jums irgi aš linkiu, kad jūsų iš tikrųjų klausyto ir nežinau, asmeniškai, kad būtų geri metai, kad būtų moteris šalia ištikimas, kad ten draugai, pinigai. Ne, turiu. Skambėtų muziką plačiai, tai ačiū už skambutę. Okay, ačiū tau. Okay, ačiū tau, Egidijau, tai geru naujų tau. Jo, geru naujų ir geru atostogų. Ate. Davai. Iki.